Labadiena. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad Lietuvai galbūt reikėtų valstybinio komercinio banko. Kaip jūs manote, reikėtų, nereikėtų ir ką tai duotų? Na, idėja pakankamai žalia. Reiktų pamatyti bent verslo planą šito dalyko, bet iš principo reikia pradėti nuo filosofijos. Taip, daug šalių turi valstybinius plėtros bankus, taip vadinamus, reiškia, kurie užsiima specifinę funkciją. Pavyzdžiui, finansuoja infrastruktūros objektus, kurių nenori finansuoti, tarkim, komerciniai bankai, kurie na, šiais laikais užsiima daugiausia skolinimų būsto pirkimui ir vystymui. Ar čia yra kalba apie kažkokį visiškai eilinį komercinį banką, kuris užsims tuo pačiu, skolins būstui, darys pervedimus ir taip toliau. Čia reikėtų, kad prezidentūra paplėtotų tiesiog mintį. Nes dabar kol kas yra tokia idėja labai, ką tik tai... Kalbėjo apie tai, kad konkurencijos atžvilgių svarbus būtų toks bankas. Ar tiesa, kad taip? Tai konkurencijos Europoje iš principo netrūksta, nes, kaip sakant, Europa yra vientisa erdvė. Kiekvienas bankas, jeigu jam šauna į galvą, jis gali užsimti verslų kitoj šaly. Žinoma, čia yra ganėtinai maža rinka Lietuvoje, sakykime, bet antra vertus, pakankamai patraukliai dėl to, kad bankai čia Lietuvoje bent jau uždirba kapitalo gražą, ko nedaro iš esmės didžiosios dalies Europos bankai. Idėja žalia, bet ji nėra savaime nei bloga, nei gera. Aš mano, kaip sakant, pilietinė pozicija yra tokia, aš visiškai ramiai žiūriu į visas iniciatyvas ir aš pradedu kaip... Amerikos konstitucionalistas Benjaminas Franklinas. Pasimu lapą, pasidalinu jį į dvi pusės. Vienoj pusėje žuošau už, kitoj prieš ir prasideda skaičiavimai, kol galiausiai aš pamatau kažkokią idėją racionaliai. O taip grinai ekspromptu trumpai dabar atrodo, kad daugiau už ar prieš argumentų? Na, aš tiesiog, sakykime, Facebook'e dalyvauju kovose su ne vienu iš tokių entuziastų valstybinio komercinio banko. Ir aš daug maž matau tas silpnasias vietas argumentacijos. Jiem atrodo, kad yra kažkoks stebuklas ir panacėja. Taip, vien dėl to, kad bankas, na, kaip šiuolaikiniai bankai daro, kūrė pinigus iš oro. Tai neva, kodėl to neturėtų užsimti valstybė. Bet antra vertus, egzistuoja na, tokie atšaldantys dalykai. Bankas bus prižiūrimas lygiai taip pat kaip ir kiti. Taip, jis neturės kažkokių privilegijų iš priežiūrininko pusės. Vienas dalykas. Antras dalykas, Europos komisija labai tartinai žiūri valstybės pagalbą. Jinai siekia padaryti vienodas konkurencinės sąlygas subjektams. Tai kitaip tariant, bus tiesiog dar vienas bankas ir tiek. Tai greičiausiai bus tiesiog dar vienas bankas, bet rizikų pusėje yra na, tos visos negeros atmintis su valstybiniu komerciniu banku, kurį valdė BSV. Na taip, bet prezidentas sako, kad dabar mes pasimokėme, išvadas pasidarėme. Dėl mokesčių, dabar toks mokesčių fejerverkas, nekilnojamo turto mokestis, taršos mokestis, stambių prekybos tinklų mokestis, kaip jūs žiūrite į visą šitą sumanimų virtinę? Aš žiūriu iš teisingos perspektyvos, ekonomikos čia nėra daug. Čia yra daugiau politechnologinė perspektyva, siekiant kelių tikslų. Pridengti na, arba nukreipti dėmesį nuo tikrosios problemos, nuo gyvulių ūkio, taip, apie kurį daug metų šnekam, kuriame yra ir sakykime, ir stambus ūkininkai, ir visa kita. Ir kitas, na, tas pigus triukas yra, kad reikia tiesiog politechnologai parenka jums kelis sektorius, kurių neva tai nemėgsta tauta, prekybininkai galbūt ten pasakojom, kad čia kainas kelia, ar ten kokie nors bankininkai, kur čia kažkokius tai pelnus milžiniškus turi. Ir sakoma, dabar mes jūs selektyviai apmokestis. Bet tai negalioja taršos mokesčiui, čia nepatenkintų ne, tai labai daug. Jeigu stambumas ir pelnų turėjimas yra kriterijus, tai aš tada norėčiau paklausti, kur stambieji transportininkai, kur stambieji agrokoncernai. Tada jau, aišku, idėjos iniciatoriai pradeda mygti. Bet jeigu rimčiau kalbant, tai yra konstituciniai pagrindai apmokestinimi. Pavyzdžiui, horizontalus teisingumas, taip, už kurį daug metų irgi kovoju, kad na, vienodai traktuotume pajamas, nesvarbu, žmogus ar dirba prekybininkų, ar mokytojų, ar santechnikų ir panašiai. Nes jeigu mes pradėsim kurti jiems atskiras sistemas pagal neva tai darbo sunkumą ten ir visą kitą, tai mes pabaigsim su milžinišku jovulu, kurį turim ir dabar. Na, tai iš principo pasiėmimas kažkokios sektoriaus, pasakome, dabar mes jūsų nekenčiam ir jūsų apmokestinsim jūsų apyvartą ar, tai, ar banko balanso dydį, tas nedera su konstituciniais pagrindais apmokestinimo, taip kaip aš juos suprantu, aš na, tikiuosi juos suprantu, nes dėsto apmokestinimą jau daug metų ir panašiai.
Ar gali būti, kad čia buvo argumentas ir užlopyti biudžeto skylės atsirandančias dėl to milijardo milijonų ir panašių dalykų? Tai kad niekas biudžeto skylių neužlopis, todėl kad masteliai netie, iš NT mokesčio žadama surinkti kokius 8 milijonus, šalies biudžetas šiuo metu yra, nu, su visom sodrom, yra 20 milijardų, kas yra 8 milijonai. Tai mes jau prašinėkėjom šitos pinigus vat, per šitą 30 sekundų. Na ir kiti panašiai, ten 10 milijonų. Tai, tai iš principo niekas, didžiosios bėdos aiškiai identifikuotos prieš 20 metų. Tai yra PVM atotrūkis, tai yra vartojimas savininkų per įmonių balansus ir visa kita, kas jį sudaro. Ir gyvuliukis, tai yra vis gausybė išimčių gyventojų pajamų mokestį ir socialinės. Šitų mokesčių tikslai, kaip sakėt, politinė apmokestysim tos, kurių nemėgstame, kurių nekenčiame. Taip, bet kas tai yra? Tai yra korupcija. Dar kartą pakartosiu. Jeigu tu lipdaisi reitingus šitokiais būdais, tai yra tiesiog korupcija. Nes tavo asmeniniai reitingai yra tavo asmeninis reikalas. Valstybė, tu turi viešą postą ir dabar rūpinęs savo reitingais, tokiais banaliais. Na, reitingai reitingais, bet po metų pamatysim, kaip įvertins rinkėjai. Ačiū.